Labadiena, 15 min žiūrovai ir skaitytojai. Apie NATO viršūnių susitikimą ir su tuo susijusius klausimus kalbame su ekonomikos ir inovacijų ministre Aušrine Armonaite, kuri šiuo metu yra Pietų Korėjoje. Labadiena. Labadiena, sveiki. Ministrė, dalis Vilniaus miesto jau netrukus taps prieinamas tik pėstiesiems ir restoranai kėlė klausimą dar gerokai iki NATO viršūnių susitikimo dėl produktų tiekimo, dėl sumažėjančio žmonių srauto. Geriau ar blogiau Lietuvos ekonomikai bus dėl NATO viršūnių susitikimo, kuris vyks Vilniuje? Vienareikšmiškai tik tai geriau. Nes tai yra labai stipri žinutė ne tik nacionalinio saugumo prasme, bet ir investicijų saugumo prasme. Mes esame NATO nariai, mumis pasitikė sąjungininkai, mes dirbame su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, Vokietijos brigadą turėsime. Tai yra puikiai žinia tiek Lietuvos verslui, nes žinom, kad saugios investicijos, tiek ir užsienio investuotojams, mūsų pagrindiniai partneriai prekybos yra vokiečiai ir tai, kad čia bus Vokietijos brigada, yra labai labai stipri žinutė, kad jie gali būti tokie pat saugus, kaip yra namuose. Tai ir šis susitikimas, žinoma, yra didelė reklama mūsų valstybei ir žinia, jog Lietuva yra labai aktyvi NATO narė, tai yra toks žinomumas, kurio iš tikrųjų visas Lietuvos verslas labai prašė karo pradžioje, kai susidurdavo su partneriu ar tų pačių turistų nuogąstavimais, ar Lietuva yra saugi šalis. Jeigu Lietuva gali suvažiuoti 40 pasaulio lyderių, čia jausti saugiai puikiai aptarinėti svarbiausius klausimus, tai saugiai gali jaustis kiekvienas. Na taip, iš ties toks argumentas yra dalis atsakymo į turistams į klausimą, ar čia Lietuvoje yra saugu. Kas jums kaip ekonomikos ir inovacijų ministrai bus sėkmės rodiklis, sėkmės atspirtis po šio susitikimo? Į ką jūs žiūrėsite? Ir Lietuvos ekonomikai, ir lygiai taip pat kaip ir Lietuvos nacionaliniam saugumui, kaip ir Europos saugumui, yra labai svarbu, kokią žinią gaus Ukraina, kokią narystės perspektyvą ar artimesnio bendradarbiavimo perspektyvą su NATO gaus Ukraina. Mes, aišku, visi labai sergam už tai, kad kuo aiškesnės tos narystės perspektyvos būtų aptartos. Kita vertus, yra ir kiti labai svarbus klausimai, pavyzdžiui, Švedijos narystė NATO lygiai taip pat, sakytum, saugumo klausimas, Baltijos jūra, bet vėl investuotojams, verslui yra labai svarbi žinia, jog Baltijos jūra gali tapti NATO jūra. Ir lygiai taip pat, čia investicijos padarytos, ar tos, kurias dar tik planuoja investuotojai padaryti, bus apsaugotos ne tik draugišką verslo aplinką, bet ir ginklų. Tai daug, daug svarbių dalykų, gal dar pridėsiu, jog į šį susitikimą taip pat atvažiuoja ir kai kurių korporacijų atstovai, įmonių, tokių kaip pavyzdžiui Google. Tai irgi renginio paraštėse bus aptariamas saugumo klausimai, dirbtinio intelekto klausimai, kibernetika ir panašiai viskas, kas yra tuo susiję. Tai jeigu Ukraina negaus kvietimo stoti į NATO, o panašu, kad taip ir bus šio susitikimo metu, o Baltijos jūra netaps NATO jūra, tai galima teikti, kad nelabai pasisekęs renginys. Na, norisi plano maksimum. Ir kaip ne tik kaip ministrai, kaip Lietuvos pilietį, kaip žmogui, kuris serga už Ukrainą šitame brutaliame baisiame kare, kuris serga už Lietuvos saugumą, norisi, kad planas maksimum vyktų. Bet jeigu kalbam apie investicijas ar verslo tą kampą, tai pats renginys yra, vien jo vykimas Vilniuje jau yra labai, labai geras dalykas. Taip pat minėjau pradžioje, kad jūs esate Pietų Korėjoje. Ar korėčiai klausia apie šį renginį Vilniuje, ar apskritai žino, kad toks vyksta? Tiesą sakant, žino, todėl kad Pietų Korėjos prezidentas lygiai taip pat už savaitės atvyks į Lietuvą.
Ir, na, Pietų Korėjoje apskritai prezidentai nesišvaisto vizitais, ta prasme, jie dirba su savo, na, didelėm ar ne ekonomikom, savo partneriam ir kartais tos mažesnės šalis, tokios kaip Lietuva, na, joms pritrūksta tiesiog laiko dėl prioritetų stokos. Tai, kad prezidentas atvažiuoja, yra labai svarbu. O mes čia esame su Lietuvos lazerių kompanijom ir siekiame padėti mūsų Lietuvos kompanijom įsitvirtinti gamintojų, Pietų Korejos gamintojų vertės grandinėse. Tokių gamintojų kaip Samsung, tokių gamintojų kaip SK puslaidininkių gamintojai ir atrodo, kad visai gerai sekasi. O ką reiškia gerai sekasi? Koks rezultatas, kurį mes išgirsime? Iš tiesų, pirmiausia, tai yra, aišku, verslo dalykai, bet mano misija kaip ministrės yra atverti verslui duris. Ir štai, pavyzdžiui, vakar turėjome susitikimą su Samsung Display vadovais. Jis buvo, na, labai detalus. Samsungas kaip milžiniška įmonė ir didelis vardas labai taupo savo laiką ir nesusitikinėja, jeigu nemato prasmės. Mums pavyko pasiekti, kad kiekviena įmonė būtų trumpai išklausyta, pristatyti jos technologijos. Ir viena Lietuvos įmonė, tiesą sakant, nesu tikra, ar galiu atskleisti jos pavadinimą, bet viena iš įmonių jau dirba su Samsungu. Ir tai ilgainiui gali reikšti, jog kai jūs nusipirksite Samsung televizorių arba kokį ekraną monitorių dar ką nors, gali būti, kad jo pjaustymui, jo paruošimui buvo ar bus naudojami lietuviški trumpo dažnio, taip vadinami femtosekundiniai lazeriai. Tai iš esmės siekiame įsitvirtinti šitų globalių korporacijų, tokių kaip Samsung vertės grandiniai, tai reiškia, kad Lietuva, na, tuos lazerius, kuriuos čia namuose mes pagaminam, parduotume tokiam dideliam vardam ir kurtume daugiau vertės savo šalyje. Šiandien taip pat paskelbta, kad Lietuva ir Pietų Korėja pasirašė susitarimą dėl turizmo ir turizmo atstovai, kalbant apskritai apie situaciją atvažiuojamojo turizmo, atvykstamojo turizmo į Lietuvą, sako, kad nepakyla iki 2019 lygio, o dar ir į statistiką įtraukiami visi užsieniečiai, ne tik turistai. Tai iškreipia tą kilimą kažkokį, kurį matome. Kokį lūkestį jūs keliate Pietų korejiečiams turizmo sektoriuje? Kiek tikėtina, kad jie matysis kaip turistai labiau Lietuvoje? Taip, visiškai teisingai. Ir be, na, to susitarimo, kurį pasirašėme iš tikrųjų šiandien su ministru turizmo, kalbėjome apie keletą ir labai konkrečių iniciatyvų. Ir štai, pavyzdžiui, mūsų komandos daugiau dirbs ties paties ministro pasiūlytą idėją Lietuvoje surengti taip vadimas K-pop, korėjiečių pop kultūros dienas. Dalis žmonių gerai žino ir pažįsta šią pop kultūrą, bet būtų galimybė ir daugiau susipažinti. Čia Korėjoje iš tikrųjų yra žinomų, labai gerai žinomų žmonių, kultūros atstovų, kurie turi lietuviškų šaknų. Tai populiarinant Lietuvą čia Korėjoje kaip šalį, kaip galimybę ir, na, kaip vietą pailsėti, mes taip pat planuojame įtraukti ir juos į įvairias iniciatyvas, irgi keletą jų esame suplanavę. Iš tiesų apie Lietuvą Korėjoje žinoma mažokai, dėl to ir dirbam, kad tas mūsų žinomumas būtų didesnis. Bendrai, aišku, korėjiečiai domisi ne tik Lietuva, bet bendrai Baltijos regionu. Visiškai natūralu, kai atskrendi iš kito pasaulio krašto, tau norisi pamatyti ir Lietuvą, ir Latviją, ir galbūt Estiją, tai organizuosime tokias Baltic Connecting dienas, kur irgi pakvietėme Korėjos kompanijas turizmo atvykti susipažinti bendrai su regionu. Na, o čia mūsų Lietuvos ambasada Seule iš tikrųjų dirba labai aktyviai su tomis įmonėmis, na, jau konkrečiai supažindinant su Lietuvos rinka. Skrydžių yra, taip, jie nėra tiesioginiai, bet iš tikrųjų yra gana patogių persėdimų, tokių kaip, pavyzdžiui, Varšuvoje ar Stambule, tai tiesiog tikiuosi, kad tie skaičiai prieš covidiniai juos mes pasieksime ir galbūt auginsim toliau naują turizmo rinką.
O skaičių lūkestį turite pietų korejiečių turistams? Koks tikslas turėtų būti, kurio reikia siekti? Aš galiu pasakyti, kad mūsų duomenimis prieš COVID-19 metais Lietuvoje lankėsi 13 tūkstančių žmonių, tai tikrai norėtųsi kuo daugiau už šitą skaičių didesnių pasiekimų. Beje, ar jie nuogąstauja dėl saugumo Lietuvoje, kurį mes jau aptarėme, būtent dėl karo Ukrainoje? Korėja yra ta šalis, kurios nei politikam, nei verslininkam nereikia aiškinti, kas yra gyvenimas tokioje ne visada saugioje kaiminystėje. Gal taip pasakysiu. Koriečiai bus puikiai supranta. Jie čia turi Šiaurės Korėją, jie na, bendrai šitas regionas ar ne, ir su Kinija visko gyvūna. Tai jie labai gerai supranta ir čia gal kaip tik vat, investuotojams, kodėl šiek tiek lengviau būna aptarti šitą nacionalinio saugumo aspektą su investuotojais kalbant, jie gerai supranta, kad net ir na, gyvenant šalia didelių diktatūrų, kurios grasinasi balistiniam raketom, kurios netgi paleidžia jų atveju ar ne raketas ten į vandenyną ir taip toliau, galima auginti. Taip. Galima auginti sėkmingą ekonomiką, investuoti į inovacijas, kurti gerai apmokamas darbo vietas ir taip toliau. Mums iš tikrųjų čia mes nesulaukiame klausimo apie nacionalinį saugumą Lietuvoje. Tai nėra tema, todėl kad korėjiečiai puikiai žino, ką reiškia gyventi diktatoriaus kaiminystėje. Gerai, o tada kokius klausimus korėjiečių verslai ir politikai kelia, kai kalbama apie investicijas Lietuvoje, apie turistus, galbūt daugiau vis dėlto apie verslo perspektyvas. Kokius jie klausimus ir abejonės kelia? Mes be lazerių, kur buvo, na, ir yra mūsų pagrindinis vizito tikslas Lietuvos lazerių įsitvirtinimas Korėjoje, ar turizmo, mes iš tikrųjų kalbėjomės ir apie investicijų, tiesioginių užsienio investicijų Lietuvą pritraukimą ir su pakvietusi ne vieną jau kompaniją čia tą padaryti. Daug iš tikrųjų kalbėjome ir apie biotechnologijas, investicijas į šitą sritį su didžiausiamis iš tikrųjų holdinginėmis pasaulinėmis Korėjos bendrovėmis. Klausimai, kurie rūpi šitiems investuotojams, yra labai panašus, kaip rūpi bet kam, kas kuria darbo vietas, ar tai būtų lietuvis, ar tai būtų užsienietis. Žinoma, darbo talentai, ar ne, ar pavyks, ar užteks, na, tarkime, inžinerinės profesijos žmonių ir panašiai. Kita vertus, aišku, visada aptariam Lietuvos investicinį klimatą, jo perspektyvas ir galimybės. Čia Lietuva tikrai yra įvairių paskatų ir mokestinių, ir reguliacinių, ir vienas draugiškiausių tikriausiai investicijoms regionų Europos sąjungoje. Tas daro įspūdį, bet aišku, apie talentus kalbam labai daug. Prieš kurį laiką sakėte, kad reikia drausti dalies prekių tranzitą per Lietuvą, nes jos gali būti panaudotos kare prieš Ukrainą. Kur šis klausimas dabar? Šis klausimas yra išspręstas. Ta prasme, kad vyriausybė priėmė praėjusią savaitę sprendimą mūsų pasiūlymu patvirtinti sąrašą ir įtvirtinti pagal tą dvejopo naudojimo prekių sąrašą tranzitą į tolimas Azijos šalis. Na, per Lietuvą mes nereguliuojam, koks yra kelionės tikslas, bet pats prekės pobūdis yra labai svarbu, nes problema, kurią mes sprendžiam, man atrodo, yra milžiniška. Įmonės gal to ir nesuprasdamos, iš tikrųjų padeda Rusijai prieiti prie technologijų. Kai kurios europietiškos prekės, važiuodamos iš Europos į centrinės Azijos šalis ir jas vežo ir per Lietuvą, na, taip yra, per Rusiją, jos išbyra Rusijoje arba atkeliauja iki vidurio Azijos šalių ir vėliau pagal muitų sąjungą, kuri egzistuoja NVS, na, toje sandraugoje, grįžta, ar kaip čia, būna transportuojamos į Rusiją, ir gali na, atsidurti karo lauke. Dvejopo naudojimo prekės yra tokios prekės, kurios iš esmės įvairūs komponentai, kurie gali būti montuojami ar į skalbimo mašiną, ar į ginkluotę. Ir stebėdami su tarnybomis, iš tikrųjų mes remiamės tarnybų, mums pateikta informacija,
na, kokios tos prekės gali ginkluotėje atsidurti ir karo lauke, mes ir nutarėm priimti šitą sprendimą. Aišku, kad europinis sprendimas būtų geriausiai išeitis, bet Lietuvos teritorijos šitiems dalykams šešėliniai prekybai mes naudoti neleisime. Kai sakote, kad šis klausimas yra išspręstas, ar tai reiškia, kad sąrašas jau yra ir kad jis įveiklintas, tai reiškia, kad jis galioja, imamasi veiksmų? Taip, vyriausybė yra priėmusi nutarimą ir dabar tą nutarimą turės vykdyti ir muitinė, ir mūsų visos kitos institucijos. Tai tiesą sakant, aš manau, kad net pačios žinios, kai mes pristatėme idėją, kad mes dirbame tiesiai su institucijos derinimės, net pačios žinios labai platus nuėjimas ne tik Lietuvoje, bet tarptautinėje žiniasklaidoje, kas įvyko, jau siunčia na, žinę verslams, kad neplanuokite šito kelio per Lietuvą, jis nėra įmanomas. Na, ir apskritai tas transportavimas tampa brangus ir tai yra gerai, nes tai riboja prieimą Rusijos prie technologijų. Ministra, ar toks sąrašas tų dalių prekių bus viešas? Tiesą sakant, negaliu patikslinti, ar tai yra viešas sąrašas. Jeigu jis viešas, tai jis ko gero jau ir yra prieinamas, bet nematau didelių priežasčių, kodėl jis turėtų būti neviešas, nebent yra gal kažkoks reguliavimas, bet šiaip asmeniškai manau, kad tai nėra paslaptis. Ačiū už jūsų laiką. Kalbėjome su ekonomikos ir inovacijų ministre Aušrine Armonaite, kuri šiuo metu vieši Seule.